Tai tvarkaraštis toks, kad švęsti kalėdos laiko buvo tikrai nedaug. Kaip sutikot gražiausias metų šventes? Sutikau kūčias su šeima, šeimos apsuptyje. Pabuvom, pasėdėjom prie kūčių stalo, pabendravom, o kitą dieną kibau į darbus analizuoti Bešiktašo žaidimą ir vakare turėjom treniruotę. Šią savaitę laukia antrasis reguliaraus sezono mačas su Bešiktaš. Pirmą rato dvikovoje Wolves laimėjo po tokios gan stebuklingos rungtynių pabaigos. Ar kažko panašaus tikitės ir Stambule? Mes visada tikimės pergalės, ne visada mums pasiseka. Bešiktaš komanda yra kieta krepšinė žaidžianti komanda. Stipriu gynėjus turi. Ir pergalę pasiekti bus labai sunku jų aikštėje, bet mes kausimės. Bešiktaš per pirmajame rate buvo viena iš geriausiai besiginančių komandų, tačiau antrojo rato starte nebuvo rungtynių, kur jie praleistų mažiau nei 85 taškus. Ar kažkas pasikeitė jų komandos žaidime? Jie pasipildė dar žaidėjais, bet aš nemanau, kad kažkaip tai susilpnėjo tą gynybą. Tiesiog gal kitos komandos rado būdų kaip užpulti, bet aš vis tiek manyčiau, kad jie viena iš geriausiai besiginančių komandų. Paskutinėse Wolves Europos taurės žaistose rungtynėse su Šoventud nemažai problemų kėlė vidurio polėjas Ante Tomičius. Šį kartą komandai reikės stabdyti ir naudingiausią varžovų komandų žaidėją, taip pat vidurio polėją Angelį Delgado. Kaip planuojate jį stabdyti? Nemanau, kad jis yra pats pavojingiausias, bet aišku, jis pavojingas dėl atšokusių kamuolių, reikia neduoti greitam polime taškų. Bet jis daugiau gyvena iš to, kas su kuriam gynėja. Aš manau, kad Metiusas ir Nydhamas, šitie du vyrukai yra, pridėjus Mičelą, yra tie pagrindiniai žmonės ir faktoriai Bešiktašo komanda. Varžovų komanda prastokai atakoja iš toli. Galbūt išnaudosit šitą jų minusą, jeigu galima vadinti minusu? Kažkur tai galbūt galėsime daugiau padėti nuo kai kurių žmonių ir daugiau gal rizikuoti, bet jie turi ir gerai metančių. Taip, kad tai bandysim kažkiek tai modeliuoti tą žaidimo planą, gynybinį planą pagal žaidėjų savybės. Iki vietos atkrintamosiose Wolves jau yra tam tikras atstumas. Ar žvalgotės į turnyro lentelę prieš šias rungtynes? Tas žvalgymas jis nepadės, bet mes suprantame, kiekvienų rungtynių skaičius mažėja ir vertė didėja, tai suprantame.